Vienas zunda, vienas aš zunda. Klausau. Žiūrėkit, gautas pranešimas, kad dainų du. Dainų du pirmam bute. Didelis triukšmas, garsiai groja muzika. Reikia važiuoti patikrinti informaciją, kaip supratot. Supratom. Reik raminti žmonės. Kaip suprast, aš grįžau. Nu, paduosiu, nu. Nieko nesuprantu, nu kas tau negerai? Nu ką tu? Nu man dar grasinė dabar. Nu ką grasinė, reikėjo išvaryti, ane? Labą dieną. Kas čia? O, prisistatė. Kas vyks dabar čia? Nieko nevyks. Negražiai, matai. Aš išvaliau žuolį. Aš grįžau, bet rūkyti alkoholiu. Tai žmona sakė, kad jai grasina, pats vyriškis neblaivus ir žmona rašys pareiškimą. Gerai, supratom, vis kitą tai tarnybę automobilį pristatinėkit komisariatą. 2 hours later. Ką darai? Labą vakarą. Prisėskit. Prašau, muziką, nes jūs išnekam. Prisukit muziką. Akciją dalinai įsprendėm, tai ne tiek profesionaliai, kaip atliktų policijos pareigūnai. Jeigu galėčiau pakartoti viską iš naujo, tai visų pirma, atvykęs į patalpą, apsižiūrėčiau viskas ar aplink, kokia ar nėra draudžiamų daiktų. Situacija tai buvo įdomi, nėra tekę susidurti taip tokioj. Situacija, manau, kažkiek iš dalies tikrai išsprendėm. Žodžiu, galvojat, kad atvykę pareigūnai panašiai padarytų kaip ir jūs, taip? Kažkiek panašiai žinoma, bet aišku, daugiau profesionalumų. O kaip galvojat, pareigūnai taip pat, nu kaip, panašiai būtų tą situaciją sprendę, ar... Būtų panašiai ir dar geriau. Оба, ну, давай, че! Patik tai patik. Ir smagu buvo.